Įtimas yra mūsų komandoje, išteninkas komandoje, visas numeris Tomas Gaitamavičius. Thank you.
Thank you.
Juventus komanda iš šalies sugrįžta į Gediminas Maceina. Thank you.
Ketvirtoji komanda Nesko už programą. For the Fouls, Ventsbilas. Kitimas Ventsbilio komanda į šiandien sugrįžti Lietuvos Ventsbilas Ventsbilas Arsio Ventsbilas. Privalos Ventsbilinė Žižiūnas Sulbonas. Žižiūnas Sulbonas. Thank you.
Thank you.
13 numeris Darius Pavlonis, trečioji asmeninė pražanga. Prie baudos atsakomybė Džomar Jana. Thank you.
Thank you.
Thank you.